Varlėltė. Ko gero daugiausiai prekių vienoje vietoje. Sveiki. Dar prieš 4-5 metus kompiuterių gamintojai varžėsi, kas pagamins kuo plonesnį ir lengvesnį nešiojamąjį kompiuterį. Didžioji dalis tų modelių buvo ryškiai per brangūs plačiam naudojimui. O tie, kas juos įsigydavo, dažniausiai susidurdavo su spartos trūkumu, kadangi gamintojai, aukodami viską dizainui, pamiršdavo apie spartą. Prieš 2 metus Intel pristatė Ultrabook klasę. Sparčius ir mobilius kompiuterius, kurių kaina jau pasiekė proto ribas ir tapo prieinama kiekvienam. Šiandienai ploni ir mobilus kompiuteriai tapo įprastų standartų. Kompanija Asus paskutiniu metu labai gerai pasirodė su Ultrabook kompiuteriais. Ir ant plonų ir lengvų kompiuterių bangos išleido keletą nebrangių, bet aukštus reikalavimus atitinkančių modelių. Vienas iš jų Asus K56. Nuo Ultrabook klasės kompiuterio atsilieka tik keletą savybių, bet siūlomas už kur kas mažesnė kaina. Faktiškai šis modelis pagal fizinius parametrus atitinka Ultrabooką Asus S56. Kompiuterio korpusas pakankamai plonas, jo storis tik 21 mm, o svoris šiek tiek virš 2 kg. Korpusas pagamintas atsižvelgiant į tradicinį jau pamėgtą Asus stilių. Korpuso viršus pagamintas iš juodo šlifuoto aliuminio. Ekrano šonai pagaminti iš plastiko. Tam, kad po jais esančios Wi-Fi antenos nebūtų ribojamos metalo. Darbinė kompiuterio dalis ir šonai taip pat aliuminiai, tik šviesios spalvos. Kompiuterio korpusas tikrai pakankamai plonas ir surinkimo kokybė nepriekaištingi. Tokiame plonome korpuse būtų galima talpinti bateriją. Asus inžinieriai tarp kompiuterio klaviatūros ir ekranos paliko tarpą, kuriame ir randasi baterija. Kairėje pusėje randame maitinimo jungtį, PGA jungtį, HDMI jungtį, tinklo jungtį bei USB 3.0 jungtį. Dešinėje pusėje matome kombinuotą garso jungtį, per kurią galima pajungti mikrofoną arba išorinės kolonėlės, dvi USB jungtis bei Kensington apsaugą. Kas įdomiausia, kad dauguma kompiuterių gamintojų į plonus modelius taupydami vietą nededa optinio įrenginio. Šitas modelis tuo nesiskiria. Jame integruotas DVD++ RV optinis įrašymo įrenginys. Asus K56 klaviatūra palieka labai gerą ir malonų įspūdį. Juodos spalvos klavišai dirba tyliai ir minkštai. Tarpai tarp klavišų pakankamai dideli. Platus touchpadas, malonus matinis paviršius užtikrina tikslų kursoriaus valdymą. Touchpadas taip pat palaiko daugybę gestų dar patogesniam naudojimui. Kompiuterio ekrano įstrižainė 15,6 colio su standartinė HD rezoliucija. O kas svarbiausia, kad ekranas yra matinis, todėl naudojant kompiuterį net dienos šviesoje atspindžiai nevargins akių. Akustika paremta Sonic Master Light sistema, kuri turėtų užtikrinti pakankamai aukštą garsą su žemais dažniais. Iš esmės kompiuterio garsas pakankamai kokybiškas, tačiau žemų dažnių ryškiai per mažai. Be abejo, sunku tikėtis geros garso sistemos Ultrabook storio reikalavimus atitinkančiame korpuse. Toliau apžvelkime, kas po kapoto. Pradžiai norėčiau atkreipti dėmesį, kad Asus K56 gaminamas dviem komplektacijom. K56CA ir K56CM. CM modeliai pateikiami be dedikuotos grafinės plokštės ir turi tik integruotą. C modeliai, kurį mes čia ir turime, pateikiami su GeForce 635 grafinė plokštė, kuri turi 2 GB atminties. Mūsų apžvelgiamame modelyje randasi Intel Core i7 trečios kartos procesorius, kurio taktinis dažnis turbo režime gali dirbti net iki 3,1 GHz. Kompiuteryje gali būti įdiegta 8 GB darbinės atminties, nors norui esant atmintį galima padidinti net iki 16 GB. Kompiuteryje įdiegtas įprastas 500 GB kietasis diskas. Ypač didelės spartos ištroškusiems vartotojams rekomenduočiau jį pasikeisti į spartų SSD diską
kurio duomenų perdavimo sparta yra kelis kartų didesnė. Iš vidinių tinklų turime Wi-Fi adapterį palaikantį visus reikiamus BGN standartus bei Bluetooth 4.0 prieigą. Nežiūrint į tai, kad procesorius yra optimizuotas taupyti energiją, testuose bei kasdienėse įprastose darbuose jis dirba be jokių trikdžių. Jau minėta GeForce 635 grafinė plokštė puikiai susidoroja net su naujausiais žaidimais, kaip pavyzdžiui Crysis ar Battlefield, be abejo ne su maksimaliais nustatymais. Kompiuteris komplektuojamas su 4 celių baterija, kurios talpa 2950 mAh. Aišku, nereikėtų iš karto įsigasti, kad baterija tik tai 4 celių, nes kompiuteris gali dirbti iki 6 valandų skaitimo režime bei iki 3 valandų įprastame režime. Manau, kad tai tikrai neblogi duomenys, kaip 15.6 kompiuteriui su dedikuota grafika. Nežiūrint į tai, kad esamas modelis priklauso K serijai, atsižvelgiant į visus parametrus, modelis beveik atitinka ultrabook reikalavimus. Stilingas ir lengvas metalizuotas korpusas, puikia sparta, bei gera baterija. Vienintelis reikalavimas, dėl kurio jisai nėra ultrabookas, tai SSD diskas. Tačiau tai tik nedidelis niuansas, neužgožintis kitų puikių jo savybių, bei kainos, kuri yra prieinama visiems. Varlėltė. Ko gero daugiausiai prekių vienoje vietoje.